metiniam pranešimui Esperantininkų sąjungos valdybos pirmininkui Povilui Jegorovui. Ar girdisi gerai? Tai dar kartą sveikinu visus atvykusius į mūsų kasmetinį suvažiavimą, jau 53-ąjį. Mes skaičiuojam suvažiavimus sėdiškumą nuo 1919 metų. Tai yra 23 suvažiavimai buvo iki 40 metų, o 88 metais, kada atkuriamasis suvažiavimas buvo 24-as. Ir dabar jau kasmetinis 53-as. Tai sveikinu visus dar kartą, dėkoju, kad jūs atvažiavot, kurie atvažiavot. Nors nėra čia labai gausu, bet matyt dar gausės mūsų gretos. Ir iki vakaro prisirinks turbūt jau pakankamai, kada bus koncertas. Žodžiu, noriu visiems padėkoti, kad atvykote, padėkoti už veiklą kiekvienam ir visiems kartu. Kažkas kažką pagal savo galimybės daro ir yra labai gerai. Manau, kad Lietuvoje esperantininkų veikla vyksta visiškai neblogai pagal galimybės ir pagal mūsų situaciją Lietuvos. Iš tikrųjų, metai buvo, mano supratimu, labai sėkmingi. Aš paskui pasakysiu, kodėl. Nors ir tam tikrą prasme labai sudėtingi, bet sudėtingi būna visuomet. Tai čia nieko naujo, o sėkmė tai įvairiai būna. Vienais metais geriau, kitais metais prasčiau, bet šiaip yra neblogai. Nu, šiemet mūsų pagrindinis darbas tai buvo susijęs su Liudviko Zamenhofo esperanto kalbos kūrėjų mirties šimtmečio metinių paminėjimų. Kaip žino, ta data paminima visam pasaulyje, UNESCO nutarimu. Ir tai yra gera proga pakalbėti ne tik apie Zamenhofą, bet aplamai apie esperantą, aplamai apie veiklą ir visą kitą. Tai mūsų visa veikla pagrindai buvo į tai nukreipta. Ir todėl pagrindinis darbas šiais metais tai buvo informacija, nu, ankstesniais laikais vadinom propaganda, dabar ta žodis propaganda kaip ir nevadingas, bet visai neblogas, mano suprasimu. Žodžiu, informacija, propaganda buvo pagrindinis dalykas. Aš galiu pasakyti, vien tik spaudoj, radijoj, televizijoj, įvairios informavimo priemonėse pasirodė apie 150 straipsnių, interviu, laidų ir taip toliau. Tai yra Lietuvos mastu iš tikrųjų gana daug. Tokia maždaug tiek pat buvo tik 2005 metais, kuomet buvo pas mus Vilniuje pasaulinis esperantininkų kongresas, irgi tuomet buvo maždaug toks skaičius įvairių publikacijų. Vien tik apie Zamenhofą buvo 77 straipsniai, Vilniuje, Kaune, kitur, daug. Internete, įvairiuose svetainėse, įvairiuose portaluose, panašiai. Žodžiu, tai tikrai informacijos buvo gana daug ir matyti todėl esperantininkai ir esperanto, nu, Lietuvoje turi tam tikrą vardą, tam tikrą, kaip sakyti, nu, autoritetą galima net būtų pasakyti. Tai pirmiausia, kadangi tai pagrindinis darbas, tai pirmiausia apie tai ir kalbėsiu. Jau minėjau, kad apie 150 straipsnių pasirodė, iš jų vieną apie Zamenhofą Vilniuje 25 straipsnį, Kaune 22 straipsnį. Irena Jegminaitė. Romas Mečislovas Grigpėnas. Vyras pasinesnis, to geresnis, kaip ir vynas. Nereikia slėgti. Jonė Petraitytė. Saliutom, karai.
Bondeziron, kai gratulio į Devilnius Jonėso klubo, Alvi, Alčijų partoprenantoj, kai mi parolos esperante, čar certe vičijų jam sopiras prie esperanto lingvo. Do, vičijų sties priniai čepai aranžoj, esperanto aranžoj. Do, pribotadom jam neparolos, čargi čijų sties pribotadai. Nie prezidento Povilas parolis prinia tabla teniso turnyro, kiju ankau estas esperanta aranžo, protiokie čiem, čiju propagando, kai oficiale parto malfermo, kai poste fermo, čijo kazas en esperanto lingvo, mi parolas esperante, Aida Čižikaitė, estas kiel tradukisto, al kiel personai, kiju nekomprenas, ši tradukas litov lingve. Vida Kulikauskė. Du anonso estas, ke komence de novembro mi partoprenis unu aranžon, esperanto aranžon en Ukrainio, kai nun mi havas kontaktojn kun ukrainai esperantistoj, kiuj kore invitas litovajn esperantistojn al kunlaboro. Jam kiam mi vojaĝis al Ukrainio, multaj demandadis min: "Ho, ĉu vi ne timas, je tia okazas milito?" Mi povas diri: ne timu militon. Eble kunveturi tra Kiev, do ankaŭ bonvolu turnu vin al mi, kai mi havas kontaktojn, kai mi penos aranĝi tiun veturadon kune. Yes, man nori Birutė Rozenbergas. Saluton ap čijui. Kai mi kiel vice-prezidanto de Latvija Esperanto asocio, kai kiel estro de Liga Esperanto klubo, gratulos vin, kai salutas čijui de mi, de Latvija, de Latvija Esperantista. Gerai, tai aš labai trumpai. Tiesiog telegrafiniu stilium. Pirmas dalykas, noriu pasakyti, kad 11-oji esperantininkų žurnalistų stovykla įvyks. Įvyks šį pavasarį, mes tradicijos nenutraukėm ir ko gero dar bus mažesnis nario mokestis, kadangi skolų nebeturime. Antras dalykas dėl valstybinės kalbos, tai nėra taip jau naivu, kadangi prieš keletą metų konservatorių partija siūlė, svarstė pasiūlymą įvesti antrąją valstybinę anglų kalbą. Tai laimė, kad šito idiotizmo jie sugebėjo išvengti ir dabar labai slepia net faktą, kad svarstė tą dalyką. Bet dabartinė vyriausybė iškėlė dėje pagalbinės kalbos idėją. Ir ruošiasi keisti, panaikinti tada tokiu atveju lietuvių valstybinę kalbą ir įvesti pagalbinę kalbą, ir ta pagalbinė kalba, aišku, bus anglų. Vat taip, kad dabar komisijai mūsų bent jau iš tikrųjų reikės smarkiai kovoti, kad mes šito dalyko išvengtume, nes be abejo lietuvių kalba su anglų nepasivaržys. Ir vakar dalyvaujant kaip tik advokatūros vakare labai garsiai skambėjo idėja, kad gali būti dvi pagalbinės kalbos. Tai kurčnebylių kalba, jinai gali būti, ir esperanto kalba.